Viena mokytoja mokiniams aiškino: manyje kiekvieną dieną grumiasi angelas ir demonas. Kasgi bus nugalėtas? Ta, kurį geriau maitinsiu. Manyje ir kiekviename žmoguje yra du aš. Vienas iš jų autentiškas, sukurtas pagal Dievo paveikslą ir panašumą. Kitas aš yra pagamintas mano proto, vadinamas ego. Autentiškas aš yra stiprinamas ir vedamas šventosios dvasios. Jei savyje klausaisi dvasios balso, jis man užtikrina, jog esu neatskiriamas nuo Dievo ir neatskiriamas nuo savojo brolio ar sesers. Esu viena su Dievu ir viena su visa žmonijos šeima. Kaip ir vynmedis yra kitoks nei šakelis, tačiau neatskirtas. Jei klausausi savo ego, jis sako viską priešingai. Ego nuo pat savo gimimo yra atskirtas nuo Dievo. Jo specialybė yra kurti perskiras, susipriešinimus, muštynės, padalinimus. Taigi, kas nugalės? Dėl tapatybės klaidos daugelį metų maitinau ego. Dėkoju Dievui, kad jis atvėrė man akis. Ego negalima užmušti, nes yra tik vaiduoklis. Jį galima susilpninti ir valdyti, atimant iš jo maitinimą. Kuogi jis maitinta? Įtarinėjimais, ginčiais, kaltinimais, nuoskaudomis, kartėliu, savęs kaltimu, neapykanta, viskuo, kas mus atskiria nuo Dievo ir nuo artimo. Ar kas nors gali visą tai vienu smūgiu pašalinti? Taip, gali. Šventoji dvasia. Todėl neužtverkime jai kelio. Yra dvi sąlygos, kad pamatytume stebuklus. Tikėjimas Dievu ir atleidimas. Tikėjimas sutelkia Dievo galią. Atleidimas atveria kelią. Atriša Dievo ranką stebuklui. Kažkas paklausė Dievo: tu niekados nemiegi. Kągi veiki visą tą laiką? Ar nenubodo? Atleidžiu ir laiminu. Jei nori išsilaisvinti nuo kartėlio ir savęs kaltinimo, džiaugtis visokeriopas sveikata. Jei nori pagelbėti kitiems tapti laisvais ir laimingais, jei nori pašalinti bažnyčios raukšles ir dėmes, bei palengvinti pasaulio naštas, štai receptas. Jį dieviškasis mokytojas rekomendavo prieš 2000 metų. Mylėkite savo priešus, darykite gerą tiems, kurie jūsų nekenčia, laiminkite tuos, kurie jūs keikia, ir melskite už savo niekintojus. Būkite gailestingi, kaip ir jūsų tėvas yra gailestingas. Kitokia būtų bažnyčios sėkmė, jei visos sutelktos pastangos saugoti dogmas ir doktrinas amžių eigoje būtų sukoncentruotos į meilę, atleidimą, laiminimą ir tėvo gailestingumo parodymą. Gandhi neturėjo teologijos doktorato, tačiau giliai išstudijavo Evangeliją. Jis sakė: jei krikščionis gyventų Evangeliją, visas pasaulis būtų krikščionis. Kas yra Evangelija? Vienas mūsų mylintis tėvas, viena šeima. Atleidimas yra išminties, ramybės ir išgelbėjimo kelias sau pačiam bei kitiems. Atleidimas išlaisvino nuo kartėlio, kurį įskaudinimas paliko širdyje. Kartą išsilaisvinus nuo kartėlio ateina ramybė ir žaizda greitai užgyja. Gera turėti mintyje tai, kas atsitiko, ir pasimokyti iš to ateičiai. Bet reikia užmiršti įskaudinimą. Meilė pamiršta, kas buvo bloga.
Jei atleidimas yra lydimas supratimo ir užuojautos, pažadins žmogų viską atleisti įžeidėjui. Tas, kuris įskaudina ar nusideda nesąmoningai, yra veikiamas beprotybės įniršio dėl genetinio užprogramavimo arba tai yra įsisavinęs apgaulingo proto keliu. Tėve, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Dvasiniai ir fiziniai sveikatai labai kenkia pasilikti nemalonios praeities pinklėse, laižant savo žaizdas, kurstant savigailą, nepasitikėjimą ar pagiežą. Dievo kalendorija yra tik viena diena, tai yra šiandien. Tik viena valanda, ši valanda, kai iškrypstame iš dabarties, liekame atsiskyrę nuo Dievo, atleidimas išlaisvino nuo praeities valdžios, kad galėtume įeiti į Dievo dabartį ir bendradarbiauti kartu su Jo galingąją malonę. Kam turi atleisti? Pirmiausia, savo pačiam. Turi atleisti savo, bei prašyti Dievo atleidimo, kad supainiojo savo tapatybę, tai yra užuot buvęs savyje, pripažinęs ir šlovinęs šventą Dievo paveikslą, aš garbinau ir gyniau prasimanytą, sukurtą savo paties proto fizinį paveikslą. Turiu atleisti savo, kad nepriėmiau savęs tokio, kokį mane sukūrė Dievas, ir kad tiek kartų save kaltinau. Savęs atmetimas, savęs kaltinimas – tai dvi labai visiems bendros ir labai kenksmingos nelaimės mūsų visuomenėje. Kad išgytume, atleidimas yra esminis. Romos šimtininkas. Kristus stebisi jo tikėjimu, o ne jo jausmo nevertumu. Atleisti vieni kitiems, jei vienas prieš kitą turite skundą. Kai susikopia skundai, auga įtampos ir bloga savijauta. Išeitis kiek kartų. Atleisk ir neskaičiuok. Atleisk nuodėmes, kurias tavo brolis padarė, ir išlaisink jį iš bet kokios kaltės dėl Kristaus kraujo. Turime atleisti valdžios vadovams dėl jų klaidų, už piknaudžiavimą savo gale, už aroganciją ir taip toliau. Masinės informacijos atstovams už jų melą, apkalbas, pornografiją, turtingiems, kad pasisavino gėrybės, kurios priklauso visiems. Mūsų visuomeniai už diskriminaciją, racizmą, terorizmą, galimybę nelygybę ir taip toliau. Turime atleisti bažnyčiai dėl užkrautų normų, kurios aptemdo evangeliją bei meilės įstatymą, už nesiskaitimą su moterų teisėmis. Šitaip dėkoti Dievui už begalinį bažnyčios garbingumą, jos begalinį grožį, žvelgti ją kaip tėvų mylimą, apvalytą Kristaus krauju, šventosios dvasios atnaujintą. Tėve mūsų, kol visiškai neatleisi pačiam savo, pat tau nebus atleista. Tavo išgelbėjimas yra susijęs su brolio išgelbėjimu. Niekas negali džiaugtis Dievo atleidimu, kol pats jo neišgyvena. Esi linkęs laikyti savyje pagiežą kitam ar priimti atleidimą ir Dievo išgelbėjimą. Dievas yra tėvo tėvas motino širdimi. Jis nemato priešų nei svetimų, bet pasiklydusius vaikus, tačiau visada mylimus. Jėzus nemato priešų, bet kraujo brolius, už kuriuos atiduoda savo gyvenimą. Dievas mūsų sukūrė pagal savo paveikslą ir panašumą. Didžiausias atlygis tam, kuris visada atleidžia ir laimina, nes tokiu būdu tampa panašesnis į dangiškąjį tėvą.
Mūsų žemiškos kelionės tikslas ir yra būti kaip Dievas. Kai jis pasirodys, būsime panašus į jį, nes matysime jį tokį, koks jis yra. Jį matysime visuose mumyse, perkeistose į jį. Ir visi būkite apsivilkę nuolankumu vieni kitiems, nes Dievas išpuikėliams priešinasi, o nuolankiesiems duoda malonę. Ego galvoja, kad laimima puolant ir ginčiantis, įrodant, jog esu geresnis už kitą, kad esu teisus. Dvasia mums atveria akis ir parodo, kad puolant visada pralaimima ir apsergama, prisipildant kartėlio pagiežos, savęs kaltinimo ir išdidumo. Atleidimas yra stipriųjų ir nuolankiųjų. Nuolankus patiria Dievo galybę, nes nesiremia savo jėgomis, kurios tėra vien silpnumas. Žmogus meldžiasi prie Dievo kapo. Būk nuolankus ir tvirtas. Nuolankumas yra vaikščioti tiesoje. Kad atrastų tiesą, žmogus turi pereiti per išsilaisvinimo nuo ego ir dvasios apšvietimo laikotarpį, kad garbės tėvas suteiktų jums išminties ir apriškimo dvasią. Taip pat mes tyčia ar netyčia užgavome ir sužeidėme tam tikrus žmonės. Įsivaizduok tuos žmonės ar gyvus, ar mirusius, kalbėki su jais ir prašyk atleidimo. Jei jie dar gyvena, paklausk Jėzaus, ar turi ką nors daugiau padaryti dėl jų, tai yra juos aplankyti ar parašyti paaiškinimą. Jei mirė, paprašyk jiems mišių. Didžiausias Jėzaus širdies troškimas, tegul visi bus viena, kaip tu, Tėve, manyje ir aš tavyje. Tik atleidžiant ir atsiveriant dvasiai, suvokiame mūsų vienovės paslaptis. Tai yra svarbiausia, kad būtume tikrais užtarėjais su Kristumi, kaip Kristus. Kai suvokiu šią didžią paslaptį, jau nebegaliu daugiau matyti savo interesų, atsietų nuo kitų interesų. Atleidimas atveria mūsų širdies duris nuostabiems dalykams, ateinantiems iš Dievo, meiliai, ramybei, grožiai, laimiai, dėkingumui bei vienybei. Visa tai turi tikrai išskirtinę svarbą gyvenime, nes yra amžina. Marija dėmėjosi visus šios dalykus ir svarstė savo širdyje. Savo širdyse medituojant pačius gražiausius dalykus, jie tampa mūsų dalimi, kad pasidalintume jais su kitais. O jei kuris nusidėtų, tai mes turime užtarėję pas Tėvą, teisų Jėzų Kristų. Jis yra permaldėjimas už mūsų nuodėmes. Ir ne tik už mūsų, bet ir už viso pasaulio. Dėl Kristaus Dievas suteikia savo atleidimą visiems jo nevertiems, netgi tada, kai to neprašome. Šiandien yra daug tokių, kurie neprašo ir gyvena apkartę, jausdamiesi nutolę nuo Dievo. Kaip užtarėjai, mes galime prašyti atleidimo už juos. Taip užtariant, yra gera įsivaizduoti pasaulį, kuriam atleista, aprengta ir išmaudyta Dievo meilėje. Ir labai nuoširdžiai dėkoti Dievui už jo gailestingąją meilę.